Sveiki Žalgiris TV laidų žiūrovai. Praėjusią savaitę rungtynėse su Atėnų Panathinaikos klubu žalgiriečiai nutraukė 11 sezonų besitęsusį graikų klubo prakeiksmą. Sulaužyta nemaloni tradicija nuteikė maloniai prieš kitą išbandymą Eurolygoje – mūšį Izraelyje su Tel Avivo Maccabi klubu. Apie stipriasias šios komandos pusės, Žalgirio komandos pasirodymą bei kitus dalykus pašnekėsime su žalgiriečių krepšininkais Tomu Dimša ir Dariumi Songaila. Legendinis Izraelio klubas Tel Avivo Maccabi Žalgirį namuose pasitiks su besivelkančia dviejų pralaimėjimų iš eilės serija Eurolygos turnyre. Maccabi ekipa prieš dvi savaitės svečiuose nusileido Belgrado Cervena Zvezda klubui, o praėjusiame ture Ispanijoje turėjo pripažinti Barcelonos pranašumą. Per pastarosius keturis susitikimus Eurolygoje Maccabi iškovojo tik vieną pergalę. Trys naudingiausi Maccabi žaidėjai yra amerikiečiai Jeremy Pargo, Brianas Randlas ir Devinas Smithas. Amerikietis Devinas Smithas Eurolygoje renka po 15 taškų bei atkovoja po 6 ir 30 kamuolio. Krepšininkas savo sąskaitą papildo beveik po 17 naudingumo balų. Brianas Randlas renka po 11 ir 20 taško bei atkovoja po 5 ir 40 atšokusio kamuolio. Krepšininkas dvitaškius meta net 66% tikslumu. Amerikietis žaidėjas Jeremy Pargo renka po 12 ir 60 taško, atkovoja po 3 ir 60 atšokusio kamuolio bei atlieka po 5 ir 40 rezultatyvaus perdavimo. Tomas Dimša praėjusio savaitgalio Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse su Prienais sužaidė geriausias šio sezono rungtynes. Krepšininkas įmetė 15 taškų, atkovojo 6 atšokusius kamuolius ir surinko 17 naudingumo balų. Taigi šalia manęs Kauno Žalgirio krepšininkas Tomas Dimša. Sveikas, Tomai. Pirmas klausimas apie tą sėkmingą rungtynių seriją tiek Eurolygoje, tiek ir LKL čempionate. Ar tai pridėjo komandai papildomos motivacijos ir geros nuotaikos po tų keletos labai nekokių rungtynių? Tai be abejo, kaip ir minėjai, buvo tos trys, manau, varžybos ir ten Neptūnai, Lietuvos Rytui ir dar Eurolygos varžybos, kur pritrūko ir mūsų didelių žmonių ir šiaip tokia, tos varžybos tokios, kur Lietuvos lygai dažniausiai laimime, tiesiog buvo tokia kaip ir dabelė maža ir tos šitos tokios varžybos padėjo išlipti iš jo. Ar čia su Prienais tu sužaidai geriausias šio sezono rungtynes Lietuvos krepšinio lygos čempionate? Ar pats seki savo tokią malonę statistiką ar nelabai? Kaip, tikrai nežinau, kad ar geriausias ar blogiausias, tiesiog nežinau, stengiu žaidžiu ir tiesiog kaip gaunas, taip gaunu. O kaip yra, tarkim, tarp krepšininkų? Po rungtynių ar panagrinėjate savo statistiką, ar patraukite vienas kitą per dantį? Ar būna tokių dalykų? Būna visko, kas nors kokį vieną tašką tiesiog įmeta, tai pasijaukėm ten, kad golai spyrė ir panašiai visko būna. Aišku, jis gerai sužaidžia, tikrai pagirimų sulaukia ir panašiai visko būna. O kaip yra su 100 tašku? Kas įmeta 100 tašką, kažką turi daryti? Turi. O kokia būna užduotis, kokias užduotis? Tai nupirkti visą komandą picų. Na, visai neblogai, tai laukia to 100 taško, aš kaip galvoju. Kitas varžovas Eurolygoje – Maccabi ekipa. Kokį tau įspūdį paliko Izraelio klubas per pirmasis rungtynės Kaune? Tai tokį, nežinau, tiesiog daug labai bėgantį komandą, išnaudojo savo tos stiprius ginklus, tą greitą polimą, išnaudojo savo tą centrą, kurį turi Sofoklį ir tikrai gerai žaidžia. Izraelyje įvykti Maccabi klubą yra labai nelengva užduotis. Koks galėtų būti tų sėkmingų rungtynių planas Žalgiriui? Ką reikėtų daryti gerai? Bet kurią komandą Eurolygų išvykoje yra labai sunku įveikti. Tiesiog, manau, reikia žaisti taip, kaip žaidžiam namuose, nes visada išvykoje tos varžybos tiesiog pradedam iš karto su tokiu atsilikinėdami. Tai, manau, jeigu pradėtumėm varžybas gerai, jos visos tokios ir klostytųsi, ne taip, kaip būna dažniausiai. Vienas labiausiai patyrusių Kauno komandos krepšininkų Darius Songaila šį sezoną Eurolygoje renka po 5 ir 50 taško, bei atkovoja beveik po 2 atšokusius kamuolius. Šalia manęs sėdėjo Kauno Žalgirio krepšininkas Darius Songaila. Sveikas, Dariau. Sveiki. Pirmas klausimas apie tokį didžiulį rungtynių intensyvumą. Per pastarąsias ketverias dienas buvo 3 rungtynės. Kažkuo nepriminė, tai NBA čempionato tvarkaraščio? Gal kažkuo ir priminė. Praeitais metais tas tvarkaraštis irgi buvo panašus. Taip kad vis dėlto krūvis tikrai buvo nemažas, bet tai čia padidinta LKL varžybų skaičius, man atrodo, prie to prisidėjo.
Klausimas, ar jėgų liko? Nu, tų jėgų dar buvo, taip kad prieš tai, aišku, čia kažkiek ir kai iškrito porą didesnių žaidėjų, prieš tai netiek daug žaisdavau, dabar tenka truputėlį daugiau, taip kad dar tų jėgų buvo užsilikę. Prie priekinės linijos klausimo mes dar grįžime, dabar kitas dalykėlis rungtynės su Panathinaikos ekipa. Po to skaudaus pralaimėjimo Berlyne buvo atsigriebta būtent mače su graikų ekipa. Kuo galima paaiškinti tokį sėkmingai kardinaliai pasikeitusi komandos žaidimą? Nu, man atrodo, vis dėlto prieš tai kelias varžybos tikrai buvo nesėkmingos mums ir mes tai labai gerai supratom, kad reikia gerinti ir žaidimą, ir treniruotis, ir visą kitą. Man atrodo, treneriai sudarė gerą planą, išėjom visi tikrai susikaupę, užsivedę ir tai matėsi aikšteliai ir galutinis rezultatas buvo tenkinantis. Žiniasklaida po tų keletos pralaimėjimų mėgo klijuoti etiketes, kad komanda duobėje ir taip toliau. Ar dabar galima teikti kontra smūgį ir sakyti, kad Žalgiris pakilime? Nu, pirma, tai nelabai noriu sutikti, kad ten kažkokia duobė buvo, vis dėlto žaidim su trim labai gerom komandom, Eurolygos lygio komandom. Ir aišku, gal vienas iš tų varžybų buvo tikrai nepateisinamas rezultatas, sakyčiau, o kitos abidvi galėjo pasikreipti į bet kurią pusę. Taip, kad nenoriu čia sakyti, kad čia mes buvom duobėje, dabar vienas laimėjom ir jau viskas baigėsi. Bet, aišku, smagu grįžti tą į pergalių kelią, trys pergalės iš eilės ir važiuojam toliau. Kalbant apie priekinę liniją, kalbėjai, jog dabar tau tenka daugiau užduočių. Gal gali konkrečiai išvardinti, kas pasikeitė, kuomet Artūras gavo traumą? Pasikeitė pozicija žaidimo. Iš ketvirto perėjų į penktą. Taip, tai didžiausias skirtumas. Ir kaip sekasi tvarkytis šiame amplua? Kol kas gerai. Viskas normaliai, ar ne? Nu, ne pirmą kartą, kada atsiduriu toj situacijoje, taip kad tikrai nesu, taip kaip sakant, kažkokiam tai šokio būsenoj, kad o kas čia dabar bus, reikia žaisti centru, jau teko tai daryti ne kartą. Pakalbėkime apie būsimą varžovą, Maccabi ekipą. Kuo ši ekipa yra stipri tavo nuomonė? Nu, aišku, žaisti namuose, visą laiką žaidžianti komandą namuose, ypač Maccabis yra tikrai gera komanda ir jos rezultatai šiais metais tikrai tai parodo. Kaip matėm Kaune, kai buvo atvažiavę komanda, kuri turi daug labai panašaus lygio žaidėjų, kurie daug keičiasi, atakuoja, tas sudėtis gal nėra standartinė, žaidžia tai su Sofokliu, kada didelis centras, tai su Tajusim, kada jis yra labai mažesnis, mobilesnis. Ta sistema gal truputėlį tokia kitokia. Žodžiu, skirtingi priekinės linijos žaidėjai iš varžovų ekipos verčia prisitaikyti, ar ne, prie jų žaidimų? Nu, man atrodo, tas vienas žaidėjas, kuris yra aikšteliai, vis kardinaliai pakeičia tą į penketą ir žaidimo stilių. Kada yra Sofo, viskas eina ten daugiau, stengiasi duoti kamuolį jam, nes jis ilgai aikšteliai neišbūna. Su Taisu vis dėl jau visai kitoks žaidimas, greitesnis, daug pasikeitimų ir atletiškesnis tas toks daugiau. Laimėti Izraelyje sunkus žygdarbis, tačiau koks galėtų būti sėkmingų rungtynių scenarijus? Sėkmingų laimėt būtų sėkminga, aišku, bus sunku, bet man atrodo tai įmanoma padaryti. Kaune, man atrodo, mes jau žaidėm pakankamai gerai ir tą sistemą, kaip mes žaidėm, reikėtų, man atrodo, išlaikyti. Gal kažkiek pritrūko sėkmės. Bet viskas įmano. Na ir paskutinis klausimas, nebe krepšiniui, ar daug laiko atima švieži tėvystės reikalai tau? Labai daug, kadangi du vaikučiai taip, kad laiko tikrai atima, bet turim šiek tiek pagalbos, taip kad nėra vien tik tai, kad 24 valandas, kad jos praleidžiu namuose visą laiką su vaikais, aišku, treniruotės, varžybos, kelionės prisideda prie to, kad išvykstu šiek tiek, bet kada namuose, tai užima tikrai daug laiko. Ką dariau, sėkmės Izraelį, ačiū tau. Dėkui. Top 16 etapo E grupės turnyro lentelės situacija. Po puikios pergalės namuose su Atėnų Panathinaikos klubu žalgiriečiai atgaivino viltis pakovoti dėl vietos Eurolygos ketvirtfinalyje. Šiuo metu Gintaro Krapiko auklėtinių sąskaitoje 4 pergalės ir 6 pralaimėjimai. Nuo ketvirtoje vietoje esančių graikų kauniečių skiria vos viena pergalė. Tai buvo tiek šioje laidoje. Ketvirtadienis ne už kalnų, o kartu su juo ir dar vienas nelengvas išbandymas Eurolygoje. Laikykime kumščius už savo komandą ir laukime gerų naujienų iš Izraelio.